Vėliava šiandien - valstybės atributas, jos valstybingumo ir nepriklausomybės simbolis. Vėliavos vienyje daugybę žmonių grupių įvairiose srityse, leidžia būti identifikuojamiems pagal priklausomybę regionui, religiniai ar tautiniai bendruomeniai, organizacijai, perduoda signalus ir informaciją. Vėliava - tai svarbus turtas, garbės ir vienybės simbolis, kuris vargiai gali būti gyvas be emocinio žmonių santykio su ja. Karinės vėliavos nuo seniausių laikų palaikė karių kovinę dvasę, turėjo simbolinę ir praktinę prasmę. Pagal vėliavas kariai orientavosi mūšio lauke. Vėliavos praradimas – vienas didžiausių moralinių smūgių karvedžiams ir kariams, o priešams tai buvo vertingas karo grobis. Europoje mums šiandien atpažįstamo vaizdo vėliavos išplito viduramžiais. Jano Dlugošo kronikoje rašoma apie 40 Lietuvos pulkų, kurie Žalgirio mūšyje turėjo vėliavas. Ant 30 jų buvęs išsivienėtas vytis, ant 10 Gediminaičių stulpai. Kalbant apie Algirdo bataliono ir jo vėliavos istoriją, skiriami 3 laikotarpiai. Viduramžiai, iš kurių į batalioną žvelgė jo globėjas, Lietuvos didysis kunigaikštis Algirdas. Antrojo pėstininkų pulko gyvavimo laikas tarpukariu ir modernusis Algirdo batalionas šiomis dienomis tęsiantis pulko tradicijas. Lietuvos didysis kunigaikštis Algirdas – ypatingas globėjas. Nepripažinęs silpnumo, ištižimo, pasiryžęs įveikti didžiausius atstumus ir laimėti sunkiausius mūšius. Lietuvos nepriklausomybės kovų metu lietuvių kariams išvadavus Lietuvos miestus, gyventojai atsidėkodami teikdavo vėliavas. Antrasis Lietuvos didžiojo kunigaikščio Algirdo pėstininkų pulkas buvo vienas iš 5, kuriems tokios vėliavos buvo įteiktos. 1926 metais Lietuvos Respublikos prezidentui patvirtinus naujus kariuomenės vėliavų įstatus, pirmosios vėliavos pradėtos keisti naujomis. Naujųjų standartizuotų kariuomenės vėliavų kairė pusė buvo vienoda. Lietuvos Respublikos herbas vytis raudoname fone, o dešinėje buvo privalomai siuvinėti pulko globėjo portretą ir pulko šūkį. Už sėkmingas kovas bolševikų ir bermontininkų frontuose 1927 metų Liepos 24 dieną antrajam pulkui Respublikos prezidentas įteikė antro laipsnio Vyčio kryžiaus ordino vėliavą. 1993 metų spalio 22 dieną Vilniaus motodesantiniam batalionui krašto apsaugos ministro įsakymu, perimant tradicijas ir simboliką, suteiktas Lietuvos didžiojo kunigaikščio Algirdo vardas, o 1995 metais pradėtas bataliono kovinės vėliavos kūrimo procesas. Įsidarbino, žinai, 94 metų jau rugsėjo mėnesį. Nespėjau dar gerai apšilti kojų, kaip 95 metų kažkur tai pavasarį bataliono vadas, pulkininkas leitenantas Gaižutis, pasikvietė ir davė užduotį sukurt bataliono vėliavą. Ir su to metinė ramovės viršininkė šviesaus atminimo Genovaitė Lišauskienė pradėjom darbą. Aišku, technologijų kažkokių, tai kaip dabar yra, nieko neturėjom, tai pirmo mintis, nuo ko pradėt šovę, tai važiuoti į karo muziejų, pasižiūrėti, kokios tos vėliavos anksčiau buvo, nes rėmėmės į antro pėstininkų pulko istoriją. Nuvažiavom ten, istorikas Arvidas Pociūnas mielai padėjo, parodė mum tarpukario pulkų išlikusias vėliavas. Žinoma, gaila, kad antro pėstininkų pulko vėliava yra neišlikusi, bet
vienos pusės vėliavų buvo vienodos, buvo iš principo vytis, ąžuolo lapai, raudonam fone vytis, tai jau buvo kaip ir palengvinimas, kad žinojom, kas vienoje pusėje bus, o kita pusė buvo pulko spalva, išsiaiškinom, kad antro pėstininkų pulko spalva buvo geltona, todėl ir dabartinės vėliavos spalva yra geltona. O vidury buvo pulko šefas, Lietuvos didysis kunigaikštis Algirdas. Tai pirmi žingsniai buvo karo muziejuje, paskui važiavom į brigados vadovybę. Tuo metu brigados vadovybė buvo Vilniuje. Aišku, telefonai buvo tik tai laidiniai, tai daug jais neprikalbėsi, paveiksliukais nepasikeisi. Kompiuterių irgi nebuvo, kad ten kompiuterių faksų nebuvo. Tai važiavom su brigados dailininku susitikti, reikėjo akis į akį ir gaut konsultacijų, nes jisai jau turėjo praktikos vėliau gamyboje. Tai iš tikrųjų ir pas brigados dailininkas mums ten nemažai padėjo. Tai pradžia tokia buvo. Kai mes jau supratom, kad daugmaž kaip ta vėliava turi atrodyti, kad vienoje pusėje vytis su ąžuolo lapais raudonam fone, kitoje pusėje yra šefas, didysis kunigaikštis Algirdas, pasidarėm jau tų eskizų, kažkiek tai variantų, kur iš principo pagrindinė dalis skiriasi, tai pats šefas, kaip jisai bus atvaizduotas. Ir jau susiderinom kažkurią tai dieną ten važiuoti į heraldikos komisiją prie prezidentūros. Tai jie mus tenai priėmė, aišku, labai buvo nustebę, kad toksai jaunas žmogus atvažiavo ginti vėliavos projekto, nes tuo metu tik buvo suėję man 20 metų. Na, jie išsakė savo matymą, tuo metu buvo populiarus išeivijos dailininkas skulptorius Košuba, Gedimino skulptūra, kur yra katedros aikštėje, ten iš jo miniatiūros padaryta. Miniatiūra tikrai dailiai atrodo, kiek man teko matyti ją. Ir jie man pasiūlė primiktinai Algirdą padaryti nuo medalių, kurios buvo medalių serija skirta didiesiam kunigaikščiam ir vat jo atvaizdą nuo medalio panaudoti. Nu, pradėjom tada bandyti įkomponuoti šitą bareljefą, kaip jisai atrodys, taip pat šūkį įkomponuoti ir vat tuo momentu, kai prasidėjo šūkio įkomponavimas, į vėliavos projektą prie mūsų prisijungė Nida Krocienė. Jis tuo metu pas mus dirbo raštininkė ir jis iš tikrųjų labai dailiai rašė, nes kompiuterių nebuvo maketuot, nebuvo kaip, tai to rašymo ir dailaus rašymo buvo iš tikrųjų labai daug. Ir jinai va tada jau prisijungė prie projekto, jinai dailiai, stilistiškai tinkančiai prie pačio kunigaikščio bareljefo to piešinio įkomponavo šūkį Tėvynės meilė, tai bus mum vadovas. Ir nežinau, kiek tas užtruko, dabar tiksliai nepamenu, po 3-4 mėnesių kažkur tai vėliavos projektas buvo patvirtintas. Nu ir mum jau atrodė, kad didysis darbas padarytas, nors mūsų Romos viršininkiai Genovaitė Lišauskiniai darbo tikrai nesumažėjo, nes reikėjo surasti, kas vėliavą pasiūs, kas padarys vėliavai kotą žolinį ištekins, kas išlies vėliavos angalį, ceremoninį plaktuką padarys padėklą, reikėjo tuos visus darbus sužinoti, interneto nėra, taip lengvai nesužinosi. Važiavomės kartu su ją, pamenu, į siuvyklą, kur ta siuvykla, kažkur Kaune. Tai tas pats vėliavos gamybos procesas irgi daug užtruko. Žinoma, atrodo dabar, pagal dabartinės technologijas turėjo imti vėliavos, ta prasme, projektą,
imti tą patį kunigaikštį, kelti programą ir užduotą programą mašina išsivinės. Bet ten viskas buvo kur kas sudėtingiau. Reikėjo ant sviestinio popieriaus, natūralaus dydžio, koks yra pats kunigaikštis, pieštuku perpiešti, tonuojant, tam, kad galėtų siuvėjas parinkti siūlus, siūlus spalvas ir tokiu būdu turėdami ant sviestinio popieriaus perpieštą didį kunigaikštį jį išsiuvinėti. Ir mes jau pilnai vėliavą turėjom, praktiškai vos ne po metų nuo to laiko, kai gavom užduotį. Ir vasario mėnesį jau įvyko pats teikimas. Pamenom, buvo šalta, bėjau sumėluot gal minus 10. Pasisekė, kad gavau kamerą. Tai pamenu, filmavau pačią ceremoniją įteikimo. Ausis velniškai šalo. Tai tokie vat įspūdžiai, tokie prisiminimai iš 25 metus atgal, kas vyko. 1996 metų vasario 10 dieną Algirdo batalionui iškilmingai teikta kovinė vėliava. Istorikas Arvidas Pociūnas, kreipdamasis į karius, pristatė vėliavos dalis. Vėliavos kotas nudažytas trimis senosiomis heraldinėmis spalvomis. Raudona – Vilniaus vaivadijos spalva. Mėlyna – Trakų vaivadijos spalva. Balta – Žemaitijos seniūnijos spalva. Kairėje audeklo pusėje raudoname fone pavaizduotas Lietuvos Respublikos herbas vytis. Dešinėje – Lietuvos didžiojo kunigaikščio Algirdo bareljefas, apjuostas bataliono šūkiu Tėvynės meilė, tebus mums vadovas. Ir Algirdo vardo bataliono suteikimo data 1993 metų spalio 22. Abiejų vėliavos pusių kraštai puošti ąžuolo lapų vainiku, o kampuose vienas iš Lietuvos valstybės simbolių Gediminaičių stulpai. Vėliavos įteikimo ceremonijoje dalyvavo tuometinis krašto apsaugos ministras Linas Linkevičius, kariuomenės vadas generolas majoras Jonas Andriškevičius, buvęs krašto apsaugos ministras Audrius Butkevičius, brigados geležinis vilkas vadas, pulkininkas leitenantas Jonas Vytautas Žukas, kariuomenės vyriausiasis kapelionas majoras Alfonsas Bulota, Jonavos meras Edmundas Simonaitis, Jonavos miškų urėdijos urėdas Vytautas Daukševičius, bataliono veteranas pirmosios kuopos vadas, vyresnysis leitenantas Dalius Boguševičius, bei bataliono vadas, pulkininkas leitenantas Algirdas Gaižutis. Su vėliavos įteikimu grįžo ir senosios tradicijos. Iškilmingų rikiuočių metu visi bataliono kariai atiduoda pagarbą dalinio vėliavai. Šalia jos vyksta svarbiausi karių tarnybos momentai – priesaikos bei išleidimo į atsargą ceremonijos. Senasis bataliono vadas atsisveikina su vėliava, ją perduoda naujajam. 2006 metais vėliava buvo paženklinta juosta su pasidabruotu ženklu ir plokštele, pažyminčia, kad ši vėliava su Lietuvos vadovaujama Afganistano Goro provincijos atkūrimo grupės trečiaja Lietuvos karių pamaina dalyvavo tarptautinėje misijoje Afganistane. 2010 metais Algirdo bataliono vėliava paženklinta bronziniu ženklu su plokštele už pusmečio budėjimą NATO greito reagavimo pajėgose Trišalio Baltijos bataliono sudėtyje. 2010 metų spalio 14 dieną Algirdo batalione į misiją Afganistane išlydėta Lietuvos vadovaujamos Afganistano Goro provincijos atkūrimo grupės 12 Lietuvos karių pamaina, kuri
ir užtarnavo dar vieną ženklą ant vėliavos juostos. 2021 m. vasario 10 dieną sukanka 25 metai, kaip Algirdo batalionui įteikta kovinė vėliava. Tai šlovingos Lietuvos kariuomenės praeities ir kovojusi už jos laisvę simbolis, priminantis kiekvienam kariui jo duotą priesaiką ir pareigą tarnauti tėvynei.